Ne tik sostinė turi savo Šanchajų. Raseinių mieste taip pat yra daugiabutis namas, kuris tiktų siaubo filmą kuriančiai komandai. Kalbame apie daugiabutį namą ramioje muziejaus gatvėje pažymėta 6 numeriu. Pasivaikščiojus aplink daugiabutį namo laiptinėje negali patikėti savo akimis, kad 21 amžiuje dar gali būti tokių namų. Šį kaip ir kitus daugiabučius administruoja Raseinių komunalinės paslaugos atskiras padalinys, atsakingas už daugiabučių namų priežiūrą. Visi daugiabučių gyvenamųjų būtų ir kitų patalpų savininkai kiekvieną mėnesį moka kaupiamasias lėšas, o namo administratorius kiekvieną mėnesį šias kaupiamasias lėšas apskaičiuoja, surenka ir apskaito. Gyventojų mokamos lėšos atsižvelgiant į namo būklę yra panaudojamos bendrojo naudojamo patalpų atnaujinimo darbams. Maironio gatvės 6 namo gyventojai jau yra parašę ne vieną skundą. Neberadę išeities kreipėsi tiesiai į rajono merą, kuris labai atidžiai pažiūrėjo į gyventojų skundą ir surinkęs dokumentus apie paskutiniu metu darytus remontus buvo šokiruotas. Darbų kokybė, bet kurio turto savininko košmaras. 181 eurus. Va čia? Taip, va čia matote 181 eurus. Okay. Panašiai. Toliau. Man atrodo, čia balkonas. Jo, balkonas. Čia spėjau gal keli tie balkonai sutvarkyti, bet vis tiek už 400 kažkaip. Nesitikė. Nu, aš suprantu, kad čia kokybė gal bloga dar kažką, bet tai... Nu, tokios net čia yra aštrus kampai. Jo. Čia gal dabar kaip madinga daro tuos... Tokius. Net nežinau, kaip padaryti. Nežinau, ar aš čia kaip... Nu, tai mes dar geriau. Čia specifinis raštas. Mes dar geriau padaryti. Dizainas. Ne, nu, aš suprantu, kad čia, tarkim, užglaisti, kad toliau plyta nebirėtų, bet čia nėra remontas. Mm-mm. Yra laikinas sprendimas, kol tu kažką padarysi, bet nu, ne už tokią sumą. Aš esu mastai labai didelė. Na ir merė, stovėm iš tikrųjų gražioje vietoje gyventi, tačiau namas toksai, na, aš nežinau, nesu ekspertas, negaliu įvertinti, kad avarinės būklės, bent jau estetinė būklė jo yra tikrai tragiška, tiek iš išorės, tiek viduj. Ir kalbant apie šitą daugiabutį, jūsų pastebėjimai yra kokie? Tai, na, turbūt akivaizdžiai dar ir pavaikščiosim po vidų, pasižiūrėsim kokią situaciją, tai akivaizdžiai turbūt ir plika akim matosi, kad daugiabutis yra apverktinos būklės. Patys gyventojai irgi nekartą yra kreipęsi tiek į savivaldybę, tiek ir į kitas instancijas prašydamiesi pagalbos, norėjo renovacijos, bet ten yra tam tikri teisiniai dalykai, bankai ten negali skolinti. Tai ir dabar vat, paėmus pasižiūrėt, kaip vyksta remonto darbai, kaip vyksta tvarkymai, už kokias sumas, nes gyventojai kiekvienas daugiabutis kaupia lėšas ir už tas kaupiamasis lėšas kokie darbai vykdomi. Tai gyventojai kreipiasi į mane, sako, na, mes tų darbų nematome. Tai aš tai pasižiūrėjau į sąmatas, pasižiūrėjau į preliminariai, kiek yra išleista tiem darbam. Atvykau kartu su gyventojais pasižiūrėti. Na ir tikrai kilo man pačiam dar ne vienas klausimas, kaip galima už tokias sumas atlikti tokius nekokybiškus darbus. Ir klausimas, ar tikrai tos visos sumos yra akivaizdžiai panaudotos, nes turbūt ir tarp žiūrovų yra ne vienas galbūt su statybom susijęs žmogus, kuris gali įvertinti, kiek tai galėtų kainuoti. Aš čia esu pasiėmęs keletą skaičių, kur yra atlikti darbai, tai mes turbūt naisim pasižiūrėsim na, ir pateiksim visuomeniai, ar tikrai už tokią sumą galima atlikti tokius darbus. Tai... O ir kokia, apie kokią mes čia sumą kalbam ir apie kokius darbus galbūt galim papasakoti, kas čia yra padaryta, nes na, netrodo, kad... Konkrečiai gyventojai kreipiasi dėl keletos atvejų, tai yra dėl balkono tvarkymo, dėl skylių užtaisimo, nes buvo, pavyzdžiui, elektra tvarkyta, tai sako, nu, atėjo su makroflekso, kabutėse balionėlį užputė skylę ir paėmė ten 200 eurų. Tai na, aš to irgi tik suabejojau, sakau, nu vis tiek kažką gal padarė, gal čia kažkokie paruošėmėjai darbai, tačiau gyventojai sako, ne, nieko panašaus, tai atvažiavom, pasižiūrėjom, nu tikrai labai baisūs darbai, vadinkim, nežinau, turbūt profesionalais, statytojais, statybininkais sunku pavadinti tokius, kurie čia atliko tos darbus, tai manau, gyventojams yra geriausia parodyti, kas yra šiuo metu.
Na, o aš kaip įstaigos vadovas, kaip meras, kreipiausi irgi į komunalinės paslaugas, kadangi jie žiūri šitą pastatą. Tai kad jie pateiktų keletos metų, tai yra kur gyventojai kiek pinigų yra sukaupę, kur tie pinigai panaudoti ir tų panaudojimų sąmatas, kad pateiktų. Tai pasižiūrėsim iš tikro, kiek yra investuojama į šitą pastatą ir realiai pagal faktą patikrinsim. Aš suprantu, sakykime, taip įvyks patikrinimas, galbūt bus nustatyta kažkokie nusižengimai, galbūt ne. Perspektyva šito namo, kuris iš tikrųjų yra tikrai gražioje vietoje, ramioje vietoje, jinai yra galimai kokia? Tai vienintelis būdas tai yra tokį pastatą renovuoti, sutvarkyti jį, kaip priklauso, gyventojai to labai nori. Tai vienintelis yra kliuvinys teisinis, tai yra, kad galimai negali skolinti žmonės, kurie turi didelius įsiskolinimus būstų. Tai mes tą irgi žiūrim, gal yra galimybės kažkaip tas skolas išdėlioti laike, kad tiem gyventojams ta skolų našta galbūt negultų ant pečių ir bankai ten kitaip galbūt pasižiūrėtų ir tą paskolą išduotų tą renovaciją. Ar yra dar tokių daugiabučių namų Raseinių rajone, kaip čia mieste? Pačia mieste tokio lygio daugiabučių aš asmeniškai turbūt nežinau, nors tikrai esu nemažai pravaikščios ir pažiūrėjęs tų daugiabučių. O pačiam rajone turbūt tik tai kaimuose galime atrasti tokių ar keturbučių, ar dvibučių, ten nu, panašių situacijų yra, bet kad mieste, kur aplinkui vat, matome ir mokykla yra, ir muziejus, ir aplinkui kiti renovuoti pastatai, na tikrai apirkinėje tonu. Ten toliau patys gyventojai darėsi. Aha. Ten matosi, kad grįžiau tikrai yra. O, einam pažiūrėti, kur gyventojai darėsi. Na, čia bus biškiai civilizacijos. Ir kvapai visai kiti. Jo, ir civilizacija. Tai jo.